Sveiki, mano vardas Aušra. Šiandien aš supažindinsiu su kompanija Pandex. Parodysiu, kaip registruotis, kaip įsivesti pinigus, kaip juos įdarbinti ir gavus pelną išvesti į savo piniginę. Taigi, pradžiai reikėtų užsiregistruoti. Registruotis reikia kompanijos Pandex pagrindinėme puslapyje. Registracijos mygtukas, štai šitas žalias. Paspaudžiame, užpildome anketą, čia viskas labai paprasta, rašome vardą, pavardę, šalį, miestą, indeksą pašto, gatvę, kur gyvename, telefoną būtinai parašome, Skype'ą, tada einame niką rašome, kaip save užvardiname, elektroninį paštą, slaptažodį parašom, slaptažodį reikia pakartoti, padedame paukščiuką ir spaudžiame Sazdat счет. Tai yra sukurti sąskaitą. Paspaudus žalią mygtuką, kompanija į jūsų paštą atsiunčia nuorodą, per kurią reikia užbaigti registraciją. Užeinu į elektroninį paštą savo. Štai ir kompanijos laiškas su nuoroda užbaigus registraciją. Paspaudžiam. Paspaudus nuorodą galime jau užeiti ir jungtis prie savo kabineto. Įvedam elektroninį paštą, pasvardą ir spaudžiame Vchod. Tai įeiti. Dabar užėjome į mano kabinetą, tai supažindinsiu, ką aš veikiu šioje kompanijoje. Tai truputėlį gal informacijos apie Pandex. Čia va galima pasiskaityti, kad supranta rusiškai. Yra visokiausios informacijos, kontaktai, visa kita, atsiskaitimo sistemos. Aš trumpam supažindinsiu, kad kompanija turi įstatinį kapitalą. Galima pasižiūrėti, koks jisai yra, 100 milijonų. Jeigu kam reikės, aš galėsiu šitą sutartį atsiųsti, galėsite pasiskaityti, apžiūrėti, visą kitą. Taipogi kompanija turi sertifikatą, kaip šitas mažas, galima pasididinti, kad mes matytumėm. Va, matote? Čia matosi, kada įkurta kompanija, 16 metais, kągi, pusę metų sėkmingai dirbanti. Kaip matome, viskas gerai, kaip ir saugu, galime įvesti pinigus. Norint papildyti sąskaitą, spaudžiame mygtuką Пополнить счет. Aha, dar neperspėjau, norint pervesti pinigus, reikia būtinai užpildyti savo платежные данные, tai reiškia atsiskaitinimo rekvizitus suvesti. Aš naudojus Advinkešą įvedusi ir Bitcoiną įvedusi. Ir paspaudžiam Сохранить. Būtinai, kad būtų suvestos šitos piniginės. Pereinam į Мой счет ir einam į papildymą. Pildome per Пополнить счет. Pasirenkam piniginę, per kurią pildysime savo kabinetą. Aš per Advinkešą pildysiu. Vesiu $100, kadangi mažiausia suma, su kuria galime dirbti Pandex kompanijoje, tai yra $100 ir Пополнить. O, iš karto veda mus į banką. Пополнить. Einam per banką ir va. Viskas čia pas mus labai gerai einasi. O, pavedimas sėkmingas. Ir va, pinigai atsidūrė pagrindiniam balanse. Tai dabar mes jį ir įdarbinsim. Reikia выбрать SDO spausti. Eiti išsirinkti būtent traderį. Aš dirbu kaip investorius šioje kompanijoje, nes galime dirbti ir patys, atsisiųsti platformą, bandyti, mokytis dirbti, bet
kadangi aš dirbu kaip investorius, tai aš parodysiu, kaip investuoti pas traderius pinigus. Pasižiūrėkime, kokius procentus duoda, tai rekomenduoju gryną rinktis, kadangi jis duoda daugiausiai, tai aš irgi šiandien pasirinkau gryną ir investuojam, einam per nuorodą, pervedam pinigėlius, va, ir mes šios pinigėlius investuojam dar kartelį pas gryną ir investuoti. Čia va pasižiūrėkite, reikia sumą rašyti ir promo kodą. Promo kodas yra visiems žmonėms duotas asmeniškai, taip kad nepamirškite. Promo kodą rašome to žmogaus, kas mums parekomendavo šią kompaniją. Tai aš rašau sumą, aš parodysiu vėliau, kur randasi promo kodas, kiekvienas galėsit pasirašyti promo kodą ir va. Aha, mano sponsoriaus promo kodas yra štai šitas. Tai ir paspaudžiu. O, pinigus įdarbinau, galime pasižiūrėti, o nuo šios dienos pas mane dirba $300. O kaip tik yra parėję pinigėliai, kuriuos aš užsidirbau, tai kągi mokiname, kaip juos išsivesti. Pradžiai spaudžiame mygtuką VVAD. Ir renkame sumą, kurią turime. Štai jie atsiranda čia. Tada vedame į savo sąskaitą, pagrindinį balansą vadinamą. Va, spaudžiame vėl tą pačią sumą ir išvedame į pagrindinį balansą. Va, pinigai atsirado tai pačiai vietai, kur pagrindinėme balanse. Ir va šičia yra mygtukas Snet sredstva. Nuimti lėšas. Na ir paspaudžiam, išsivesim lėšas į savo banką, mokėjimo sistemą, kur mes laikome pinigėlius. Taip, va, pinigai išėjo į banką, kadangi jeigu išsivedam pinigus po 8 valandos vakaro, tai jau jie tik tai grius man rytoj ryte. O jeigu pinigėlis išsivedam dienos metu, tai jie kažkur tai valandos laikotarpė, jie jau atsiduria mano piniginėje. Tai va, tai dar va, kas dar galėčiau parodyti, kur randasi žmogus promo kodas. Promo kodą reikėtų ieškoti va čia bonusinė programa. Bonusinė programa. Va šičia užeinam. Čia mūsų traderiai, rodantis, kiek duoda referalinių užsidirbti, kai mes rekomenduojam žmonėms. Pasižiūrėkite būtinai ir va štai promo kodai. Va, mano promo kodas būtent šitas. Jeigu norite, kad aš būčiau jūsų sponsorius, jums padėčiau dirbti šioje. Tai va čia va matosi, kaip visa mano komanda. Ir dar galiu truputėlį pasakoti, kad pinigėliai yra investuojami mėnesiukui, uždirbamas procentas yra į dieną įvairus, žiūrint kaip sekasi traderiui ir nuo kažkur tai galima orientuotis nuo 1,5% iki būna 2,5, va čia galima pasižiūrėti. Va. O, kaip man sekasi, visoks svyruojantis procentas, taip kad dirbti tikrai apsimoka, procentas tikrai geras ir išvedimas geras. Aš nesigailiu ir visiems rekomenduoju ir tapkite mano komandos nariu. Mes turime Lietuvoje susikūrę Skype chatą, bendraujam lietuviškai, stengiamės vieni kitiems informuoti, padėti. Taigi, prašome, naudokite mano promo kodą. Dar kartelį kartuoju, mano promo kodas yra va štai toks. Norėdami dirbti, tai
prašome pas mane į Skype'ą pasibelsti, aš visiems padėsiu. Tai buvo tiek, dėkui už dėmesį, viso geriausio.